Audrius Bičiulis. Algis Ramanauskas. Su vasario 16. Tave irgi su vasario 16. Zaikutė ir jūs taip pat. Sveikinam, linkim mums toliau žydėt ir būt vieningais ir laimingais. Temas matote. Pirma tema, Audrius norėjo, kad aš pašnekėčiau apie policiją. Aš, jeigu matot mano Facebooką, kai kurie matot, tai ten yra notes. Aš įdėjau į notes dėl to, kad ten turėjo būti daug nuotraukų. Tai paprastam poste tu gali vieną nuotrauką įdėti, arba kelias, tada, bet jos ten dingsta. Tai kas nutiko? Mane pritrenkė. Bet viskas prasidėjo nuo to, kad policija išdažė savo vieną iš mikroautobusiukų šito užrašu, kuriame yra tuinama. Kuris primena sovietmetį, kai koks nors mentas žlobas galėjo prieiti prie ilgą plaukio ten hipą ir sakyti, va, volasas, žiūrėjau, karšo sebe vidžioš, karšo sebe, a jeigu patikrinsiu volasas, tu man žiūrėk volasas. Tai vat man primenė tos laikus, bet aš kažkaip ten vėliai nematė. Iškentėjau. Tada ateina tas pastarojo meto, jeigu matėt, kas Facebook'e vyksta, yra tokia Eglė Mirončikienė, kuri ten kai jinai daro, ten nėra svarbu, gali patikti, gal ne, bet ji įdėjo mūsų herojas Karinos Antipovos, padarė fotomontažą. Tai čia, jeigu prisimenat mūsų čia didelio ginčio laidą, kur mes aiškinomės dėl vėliavos. Kur mus labai barėt, kad buvo laida. Va, tai ten buvo, būtent ta policininkė ir buvo Karina Antipova, kuri pasakė, man priežasties nereikia, aš esu policininkė ir paėmė tą vėliavą. Ir uždarė ten tą Astrą, kaip ten jinai. Ta Astra, Astrauskaitė. Astrauskaitė, jo. Va. Tai būtent čia ta konkrečiai policininkė, kuri ten labiausiai pasižymėjo į vaizdo įrašuose, kurie buvo nufilmuoti. Tai kas buvo toliau? Ta jo. Eglė Mirončikinė, kuri yra ten aktyvistė, ji padarė fotomontažą, kur įdėjo į sovietų kareivio, aiškiai iš kažkokio kino filmo, nes gera kokybė ir spalvota, vaidybinio įdėjo tos Antipovos veidą į sovietinį kareivį. Į kareivį. Ne NKVD. Ir tai yra, policija įsiuto ir traktavo tai kaip pasityčiojimą iš Karinos Antipovos, kuri... Kaip pareigūnės. Kaip pareigūnės, kaip žmogaus turbūt, ir ten pasklido informacija, kad Karina Antipova labai blogai pasijuto ir pajuto stresą ir ten sušlubavosi į katekas, tikėtina, bet ne apie tai kalba. Baisiausiai mane pritrenkė policijos nekompetencija formuluojant kaltinimą. Gramatinės klaidos, linksnių derinimo klaidos, vėlniai nematė. Nors tas, aišku, yra gėdinga ir kaip tu sakai, čia galima disertaciją rašyti. Jo, čia aš esu skaitęs ne vieną policijos tyrėjų surašytą raštą. Ten yra, sakau, košmaras ir man keista, jeigu iki šiol nėra parašyta disertacijos apie tai. Jo. Kaip kalba valdo mūsų oficialūs pareigūnai.